toks nedėkingas gal ir užduotis man pabaigti šitą konferenciją ir pabaigti pranešimu, pratesiant kaip ir prieš tai buvusio pranešėjo temą, tik tai mes kalbėsime šį kartą apie šiaurinę Kuršių nerijos dalį, apie dabar vadinamą lietuviškąją dalį. Taigi mano pranešime kaip ir yra tokie trys žodžiai – saugoti, negalima kirsti ir klausimas, kur dėti kablelį. Ir pakalbėsiu apie 100 metų laikotarpį. Albertas, kaip sakė, iš geologijos pusės tai labai trumpas laikotarpis, tačiau žiūrint į miškams, tai vis dėlto yra netrumpas laikotarpis. Per tą laiką susiformuoja jau tikri medynai ir matome didelius pokyčius. Taigi prieš 100 metų, kaip tai atrodo Kuršių nerija, kaip jinai įžengė į 20 amžių. 1903 metais galim sakyti, kad yra baigiami didieji kopų apželdinimo darbai. Kraštovaizdis arba slenkančios kopos jau laikomas, kad jau yra stabilizuota, taigi miškingumas Kuršių nerijoje pasiekė 59%. Lietuviškoje pusėje visų pajūrių yra suformuojamas apsauginis pajūrio kopagūbris, kurio tikslas yra akumuliuoti iš jūros nešamą smėlį. Ir dar šiek tiek anksčiau, netgi 19 amžiaus antroje pusėje, miškai Kuršių nerijoje jau įgyja ir kitą funkciją, ne tik apsauginę, ne tik apsaugoti gyvenvietės ar kelius nuo užpustimo uostą, tačiau ir atsiranda rekreacinė funkcija. Taigi Juodkrantėje yra formuojamas miško parkas, kas daroma taip pat yra ir Smiltynėje. Ir žinoma, kodėl tai atsirado, kodėl tai buvo tokie pokyčiai įvyko, tam buvo tam tikros prielaidos. Tai yra visa mums žinoma laikotarpį, Kuršių nerijoje egzistavo valstybiniai ir bendruomeninės miško nuosavybės formos. Ir miškų kirtimo ribojimai taip pat didesnė ar mažesnė apimtimi buvo nuo 16 amžiaus antros pusės. Taip pat nuo 17 amžiaus nuoseklus miško priežiūros tarnybos funkcionavimas šitam krašte ir detalus kartografavimas, ką irgi kalbėjo prieš tai buvo pranešėjai, kad kuo toliau, tuo tas kartografavimas buvo detalesnis. Taigi, koks tas buvo Kuršių nerijos miškų valdymas? Iki 1903 metų čia buvo viena girininkija, Juodkrantės girininkija. Jinai buvo priskirta Kliošių vyriausiai girininkijai, tačiau 1903 metais Rasytė įkūrus šią vyriausią girininkiją, miškai perduodama jai. Taigi tuo metu iš Klaipėdos apskrities Rasytės girininkija vyriausia perima virš 6000 hektarų žemės plotą. 1913 metais, jau prieš pat antrą pasaulinį karą, yra pateikimi tam tikri skaičiai, kokie yra medynų, tai yra beveik 2000 savaiminių ir kultūrinių miškų Kuršių nerijoje ir beveik 3000 dar nesenai sodintų, nesusivėrusių pilnai medynų ir numatytų apželdinti plotų. Reikia pažymėti, kad dalis miškų visą laiką istorinį laikotarpį priklausė Klaipėdos uostui, kas buvo ir tarpukaryje. Taigi tarpukaryje kaip keičiasi tas miškų valdymas? Jeigu iš karto apibendrintai pasakyti, jis keičiasi labai menkai ir miškų tvarkymas keičiasi labai menkai, nebent tik tai finansavimo atžvilgiu. Klaipėdos kraštui autonominiam teisėm atitekus Lietuvai, Kuršių nerijos miškai vėl atitenka tai pačiai Kliošių girininkijai, 15 km atstumų nuo Klaipėdos uosto, visas šitas ruožas priklauso Klaipėdos uosto direkcijai, taip pat šita direkcija prižiūri visą apsauginį kopagūbrį bei 100 hektarų plotą prie Nidos. Ir bendras miškų plotas beveik 6000 hektarų. Daugiausiai, žinoma, mes turime žinių ir daugiausiai darbų vis dėlto buvo daryta Klaipėdos uosto direkcijos. Kiekvienais metais būdavo skiriama po 60 tūkstančių litų tiek apsauginio kopagūbrio tvarkymui, tiek naujų želdinių sodinimui. Taip pat žinomas vienas iš miškininkų tuo metu dirbęs Merkelis, kuris daug prisidėjo
tvarkant Klaipėdos uostui priklausiusius miškus ir taip pat jis daug pastangų dėjo, kad smiltynės kurortiniai miškai įgautų tam kurortinio miškui būdingus bruožus. O čia vaizdas nuotraukoje galit matyti, tai yra iš lietuviškos spaudos, Lietuvos pajūris, kaip atrodo Neringos vaizdelis parašyta. Ir ką reikia pažymėti, kad ryšiai Klaipėdos krašto miškininkų su didžiosios Lietuvos miškininkais buvo labai menki. Tik tai 1929 metų spaudoje mūsų girios atsiranda toksai informacijas, straipsnelis, užsiminimas, kad vis dėlto reikėtų kažkaip tai užmėgsti ryšius su Klaipėdos krašto girininkais, miškininkais ir pakviesti juos į miškininkų sąjungos suvažiavimus. Čia nuotrauką matote iš mūsų girių 1930 metų, tai yra bendra nuotrauka Lietuvos ir Klaipėdos krašto miškininkai. Klaipėdos krašto miškininkai atvyksta į Kauną, dalyvauja miškininkų sąjungos suvažiavime, apžiūri, čia jiems siūlomas apžiūrėti urėdijas, kaip tvarkomas lentpjuvėse ir 31 metais Lietuvos miškininkai atvyksta į Mažosios Lietuvos miškus pasižiūrėti, pasidalinti patirtimi. Ta grupė nebuvo didelė, apie 11 tik tai miškininkų atvyko, tačiau vis tiek įspūdžių buvo daug ir gana daug straipsnių iš eilės mūsų giriose vėliau skiriama, kaip miškai tvarkomi mažoje Lietuvoje ir taip pat iki labai smulkių detalių. Taigi toks buvo laikotarpis, tarpukarį laikotarpis ir galim turbūt daryti išvadą, kad netgi iki pat antro pasaulinio karo, iki vėl Klaipėdos krašto prijungimo prie Vokietijos, ryšiai tarp dviejų Lietuvų miškininkų buvo tikrai labai menki. Taigi 1944 antro pasaulinio karo pabaiga, taigi kaip ta kuršių nerija atrodo. Čia yra nuotrauka, ortofoto nuotrauka, daryta žiemą 44 metais, tai yra iki pagrindinių karo veiksmų, kurie palietė kuršių neriją. Taigi matosi dideli smėlynai Parnidžio kopos, matosi Bulvikio ragas, palvė, Pamario palvė, matosi neapželdintos kopos, purvinės kopos. Taigi taip kuršių nerija išgyvena žiemą ir vėliau, žinoma, karo veiksmai paliečia ir ją. Ir ką mes žinome po antro pasaulinio karo, kokie mūsų duomenys pasiekė, pirmųjų duomenų pirmų metų nėra, nes mes visi žinom, kad tai buvo gana uždara teritorija, mažai kas į ją galėjo patekti ir tikrai galim pasakyti, kad turbūt mažai buvo darbų dirbama miškininkystės atžvilgiu. Daugiausiai mes žinome iš mokslininkų atliktos ekspedicijos, kuriai vadovavo Marijonas Daujotas, bet jie šitą pavardę reikėtų paminėti, kadangi Marijonas Daujotas buvo Kretingos miškų urėdas prieš antrą pasaulinį karą, tad tikrai buvo puikiai susipažinęs su darbais smėlynuose ir taip pat jisai mokėjo vokiečių kalbą ir be abejonės iki karo bendravo su Mažosios Lietuvos krašto girininkais ir miškininkais. Tad jisai vadovauja mokslinėje ekspedicijai ir vėliau šitos ekspedicijos pagrindu parengiamas pirmasis miškotvarkos projektas sudėtingu tokiu pavadinimu agro miško melioracijos projektas. Konstatuojama, kaip po antro pasaulinio karo atrodo kuršinerija, tai yra šiaurinė kuršinerijos dalis. 528 hektarai yra degimai, didžiausi degimai yra smiltinės dalyje, tai yra daugiausiai kalninės pušies plotai. 31% apsauginio pajūrio kopagubrio yra arba sunaikintas, arba pažeistas. Tai kariniai veiksmai, audros, karinė technika. Smėlis taip pat užneždavo pajūrio kelią tarp smiltinės ir juodkrantės, bei esamus medynus Parnidžio kopoje, kasmet po pusę hektarų kalninės pušies. Tas pats smėlių užnešamas miškas buvo ir ties pervalka, tai yra Agilos įlankoje. Sanitarinė medynų būklė yra bloga, kalninės pušies medynai daug kur ir paprastosios pušies medynai išdžiuvė. Ir 890 hektarų beržynų užpulti net porinio verpiko.
Dar reikia beje paminėti, kad jau 1949 metais, kovojant su neporiniu verpiku, buvo naudojamas insekticidas DDT ir čia buvo išpurkšta 7 tonos šito insekticido. Ir taip buvo neporinis verpikas sukontroliuotas ir nors taip pat buvo pažymima, kad purškimai buvo ne tuo laiku daromi, tad tas pasiekmė ar čia dėl DDT panaudojimo, ar tiesiog natūralios priemonės buvo, dėl ko tas verpikas jau kitais metais jo tokios masinio antplūdžio nebuvo. Taigi pagrindiniai kokie darbai buvo. Tai žinoma, kaip ir Rusijos pusėje prieš tai pranešėjas minėjo, atstatyti apsauginį kopagūbrį, atkurti išdegusius miškų plotus, mechaniškai sutvirtinti želdinius naikinančius slenkančių kopų masyvus ir taip pat juos apželdinti, likviduoti miško kenkėjus ir organizuoti priešgaisrinę apsaugą. Jeigu Rusijos pusėje nėra tų nuotraukų daug, lietuviškos pusės nuotraukų yra gana nemažai, bet daugiausiai jie yra 54-56 metai. Tai yra parodoma, kaip buvo tvarkomas ir apsauginis kopagūbris, ir kiti miškų plotai. Taigi, kokie ta buvo planai? Planai buvo, kaip ir Rusijos pusėje, viską apželdinti. Taigi, čia yra dešiniai pusėje matote schemą iš agromiško melioracijos projekto, 59 metai, ir šitoje schemoje raudonų štrichų yra uždažytas plotas, tai yra sklandytojų kopa, ten, kur mes buvom vakar. Visas šitas plotas buvo numatytas apželdinti. Taigi iš vis buvo numatyta šitame projekte, kad reikalingos priemonės yra beveik 3000 hektarų plotų. Smėlynų apmiškinimas turėjo užimti 2346 hektarus. Degimo apmiškinimas, visas išdegęs plotas, 528 hektarai ir žinoma apsauginės kopos atkūrimas. Degimo apželdinimas ir apsauginės kopos atkūrimas turėjo būti įvykdytas per 5 metus, smėlynų apželdinimas per 15 metų. Ir kaip smėlynų apželdinimai? Buvo pasižiūrėta, kokios yra augimvietės sąlygos ir nuspręsta, kad, matot, didžioji dalis 1400 hektarų turėjo būti apželdinta kalninė pušim, 1000 hektarų paprastaja pušim, likę beržynai ir juodalksnynai. Ir jeigu vertinant šituos planus ir kiek per metus turėjo būti atlikta darbų, tai per metus turėjo būti 156 hektarai, kiekvienais metais 15 metų želdinama. Jeigu per 5 metus reikėjo degimus apželdinti, tai dar papildomai 105 hektarai degimų želdinama per metus, apsauginis kopagūbris 12,4 hektaro. Tai galiu iš karto užbėgant už akių pasakyti, kad tokių apimčių darbų nebuvo daryti niekuomet Kuršių nerijoje per 1 metus, nes tam tiesiog nebuvo galimybių. Taigi buvo tokie planai, o kokia kita buvo realybė Kuršių nerijoje. O realybė buvo labai paprasta. Tuo metu, kada buvo parengtas šitas projektas, Kuršių nerijoje buvo viena girininkija, kuri priklausė Klaipėdos Kretingos miškų ūkiui, tai yra kaip ir dabar. Joje dirbo 3 eiguliai, vienas žvalgas ir turėjo 3 arklius. Tai jūs galite įsivaizduoti, kokie planai ir kokia buvo realybė. Darbuotojų darbininkų nebuvo, darbininkai buvo vietos gyventojai ir ką rašo istoriniai šaltiniai, kad tų darbininkų reikėjo visiems. Tai dar būdavo, kad dalindavosi, sakysim, kolūkiai, darbininkus duodavo, tačiau nebuvo tų darbininkų iš kur paimti tuo metu. Taigi planai tokie. Kita realybė, sovietinė realybė, tai buvo alkoholizmo problema, tai čia yra išrašas iš vienos bylos vienos mens, tai yra toks buvo buhalteris Aukštikalnis ir istorija pasakoja, čia yra pranešimas girininko miško ūkio direktoriui, kad vasarą girininkas dirbo statybose, tuo metu budėjo buhalteris Aukštikalnis, jam pranešta apie gaisrą, beidamas pranešti girininkų, jisai nuvyko į restoraną ir nusigėrė, o apie gaisrą visai nepranešė. Taigi tokių istorijų tikrai yra ne viena ir tiesiog tokia buvo tuo metu realybė. Taigi,
O kokie buvo skaičiai, kaip atrodė du pagrindiniai darbai, statistika Kuršių nerijoje. Vienas tai yra šviesiai žalia spalva, tai yra mechaniškai sutvirtintas apsauginio pajūrio kopagūbrio kiekis ir apželdintas tamsesnė spalva, kiek apželdinta yra. Taigi, kaip ir sakiau, planai buvo labai dideli, tačiau realybė parodė viską sustatė į savo vietas. Taigi, pradžioj labai sunkiai vyko kas, buvo nedidelės apimtis darbų, tačiau per visą šitą laikotarpį, nuo 45 iki 55 metų, 10 metų laikotarpį, buvo apželdinta virš 300 hektarų želdinių, tačiau 48% šitų želdinių žuvo. Daugiausiai želdinių žuvo 53 metais, tai yra net 91%. Ir kodėlgi taip atsitiko? O atsitiko todėl, kad buvo želdinama vienerių metų daigais atvežtais į žemyno, dirva nebuvo praturtinama dirvožemiu, tai yra sodinama į smėlį, sodinama buvo per vėlai, darbininkai, nei vadovaujantis personalas nebuvo patyręs. Beje, reikia paminėti, kad pokaryje čia neliko ir miškininkų, liko tik tai viena eigulė Marta Schmidt, kuri gyveno Preiloje ir jinai perdavė tą informaciją šiek tiek. Be to dar buvo žinoma, kaip ir minėjau, Marijonas Daugitas, kuris žinojo tas metodikas. Taigi sėkmingi darbai pradėti tik nuo 1955 metų. Taigi, kodėl nepavyko įgyvendinti šito pirmo grandiozinio miško projekto? Tai žinoma, kad darbų apimtis nebuvo pagristos nei žmogiškaisiais ištekliais, nei finansiniais ištekliais, nei techniniais ištekliais. Nebuvo nei arklių tiek, nei mašinų tiek, nu, tiesiog nieko nebuvo. Nenumatytas būtinas ir vadovaujančių specialistų skaičius, jų taip pat tiesiog nebuvo. Sodinamosios medžiagos, kaip irgi supratot, vietoje išaugintos nebuvo. Situacija pasikeitė į gerąją pusę tik tuo metu, kada čia atsirado daigynai ir tuo metu pradėta sodinti jau 2 metų daigais, tai vadinamais pikirantais. Tik dalinai pasitvirtino apsauginio pajūrio kopagūbrio metodika siūloma, nes tam reikėjo labai daug išteklių, medienos išteklių. Ir pasirodė, kad visiškai nerealus ir visiškai nereikalingas pustomų smėlynų kopų apželdinimas. Jau 49-50 metais netgi spaudoje ir viešoji nuomonė tokia atsirado, kad šitas sprendimas apželdinti tikrai nereikalingas. Taigi 1960 metai jau atsiranda šioks toks pokytis ir požiūrėje Kuršių nerijos miškus. Nuo saugoti negalima kirsti, pradedam judėti link kito, saugoti negalima, reikia kirsti. Taigi 1960 metais Kuršių nerijoje paskelbiama landšaftiniu draustiniu ir kai jau minėjo prieš tai ir kiti pranešėjai, staiga Kuršių nerija užplūsta turistų skaičius, palapinių miesteliai ir tos apkrovos darosi nebekontroliuojamos. Todėl 68 metais Kuršių nerijos draustinis suteikiamas specialus statusas, tai yra specialaus statuso Kuršių nerijos landšaftinis draustinis. Ir 68 metais, 67 ministro tarybos iniciatyva vykdomas taip pat mokslininkų tyrimas, laukiama, teikiame pasiūlymą, kaip turėtų Kuršių nerijos miškai būti toliau tvarkomi ir čia jau atsiranda pasiūlymas apie zonavimą, tai yra rezervatai, draustiniai, taip pat jau ties gyvenvietėmis išskiriamas ir miško parkai, smiltinės, juodkrantės, pervalkos, nidos, o dešinėje pusėje jūs matote 1966 metų paruošta schema, tai yra nidos miško parko schema. Turbūt viena iš pirmųjų schemų, kuriuose kalbame apie turizmą ir kalbama iš vis apie miško parką. Taigi šitos ekspedicijos, mokslinės ekspedicijos medžiaga vėliau buvo naudojama ir kitose darbuose, kurie turėjo tikrai labai stiprų įtaką sprendimams. Taigi esminiai pokyčiai vyksta 1976 metais, kada įkūrimas valstybinis miško parkas ir tuo pat metu pradedama rengti naujas miškotvarkos projektas.
Jam vadovauja daktaras Faustas Jončys. Įdomu tai, kad šitas asmo pagal išsilavinimą jis buvo baigęs Kauno kunigų seminariją. Ir tiesiog, kadangi pokaryje nu, nebuvo galimybės jau bažnyčiai tarnauti, jisai pradžioj ir apskaitininku dirbo, vėliau neakivaizdžiai baigė miškininkystę ir pradėjo dirbti darbus susijusius su miškų planavimu. Taigi jis pirmasis pradeda kalbėti apie miško parką ir kalba, pateikia netgi jo sąvoką ir kalba apie tai, kad miško parkus tai yra... Mišką mes turime paversti estetiškai vertingų landšafto ir poilsiui palankios aplinkos vieta. Taigi daug dėmesio skiriama ne tik pereinama nuo miškų ūkinės funkcijos, pereinama prie miškų rekreacinės funkcijos. Ir šita funkcija labai stipriai yra akcentuojama. Jis pradeda įsivertina miškotvarkos projekte visus medynus pagal erdviškumą, estetiškumą ir kokybę. Taigi tas ūkinė funkcija miškų yra svarbi, tačiau jinai nebėra pagrindinė funkcija. Jis pirmasis, kuris oficialiai miškotvarko įvardina tokius kirtimus kaip landšaftinius kirtimus ir netgi penktadalis visų suplanuotų kirtimų yra būtent landšaftiniai kirtimai. O landšaftiniai kirtimai yra skirti tam, kad formuoti erdves, formuoti estetiškai patrauklų kraštovaizdį. Pas jį darbuose atsiranda tokios sąvokos kaip laukymė, vaizdinga aikštelė, vaizdinga ganikla ar pieva, kas tai jau susiję daugiausiai su parku. Taigi daug dėmesio skiriama rekreacijai, atsiranda daug rekreacinės infrastruktūros ir tuo metu valstybinis miško parkas panašus tampa pagal funkcinį zonavimą, pagal tai, kokie prioritetai skiriami jam nacionaliniam parkui labai artimas. Ir čia nuotrauka tiem, kurie sako, kad draudimai atsirado tik su nacionaliniu parku, tai va, turiu ir įrodymą, kad rezervatas buvo daug anksčiau negu nacionalinis parkas atsirado ir štai jums ženklas, kad rezervatinė zona vaikščioti draudžiama ir taip pat tie mūsų trys pagrindiniai draudimai draudžiama nuvažiuoti nuo kietosios kelio dangos, draudžiama kurti laužus ir draudžiama statyti palapinės. Taigi mes turim tokius labai tris draudimus, kurie jau yra istoriškai tiesiog įaugę į šitą žemę. Ir žinoma, kalbant apie Kuršių nerijos kraštovaizdį, turbūt tai, ką dabar mes matom, kas susiję su miškais, formuoja du darbai. Tai yra želdinimo darbai ir kirtimo darbai. Tai šitoje diagramoje matote želdinimo darbus nuo 56 metų, kada jau jie sėkmingai laikoma pradėjo vykti iki 98 metų. Sėkmingiausių laikotarpių želdinimui, taip galim pavadinti, per metus buvo želdinama iki 120 hektarų želdynų, tai yra vienu metu dirbdavo iki 200 samdytų darbuotojų. Ir šituo laikotarpiu buvo apželdinti dar tie pustomi smėlynai, tai yra buvo paskutiniai didžiųjų smėlynų želdinimai. 1950-60 metai. Mechaniškai sutvirtinama ir apželdinama Parnidžio kopa 10 hektarų, beje šita nuotrauka kaip tik ir yra iš Parnidžio kopos želdinimo darbų, kur matosi dirba moteris pradžioje sodina žolinį augmeniją, vėliau tai buvo apželdinta kalninė pušim. Kitas didelis darbas buvo padarytas Parvalko šiaurinėje dalyje, tai Agilos įlankoje, kur kalninė pušimi apželdinta netgi 39 hektarai. Tai mano pranešimo pradžioje matė tokią nuotrauką, kur vyrai stovi tokiam apželdintam plotė, tai va ta nuotrauka ir yra iš šitų apželdinimų. Ir 68 metais apželdindamos purvinės kopų, štai čia nuotrauka yra iš purvinės kopų, tai visi žinot purvinę, tai žinot kaip yra atrodo dabar. Taigi skirtumai dideli. Ir kitas darbas, kuris irgi turi įtaką kraštovaizdžiui ir dabar mes apie tai diskutuojame. Tai yra kirtimai. Kuršių nerijoje didžiausia kirtimų dalis yra sanitariniai kirtimai, įskaitant vėjovartas, todėl čia tik apie sanitarinius kirtimus mes ir rodom. Ir tie pikai raudoni, tai yra daugiausia susijus su audrom. Taigi audros visą laikotarpį Kuršių nerijos miškam darydavo didžiausią žalą ir 1967 metų audra
šitam laikotarpį buvo viena didžiausia, 20 tūkstančių kubinių metrų medienos, tai vien Nidos girininkijoje buvo 310 hektarų medynų išversta. Taigi sanitariniai kirtimai taip ir daugiausiai ir priklausydavo. Tačiau jų irgi, žengiant į šį tūkstantmetį, skaičius kito. Taigi, kaip tas keitėsi miškingumas šimto metų laikotarpį, matote viršutiniai diagramai, vienu metu netgi buvo pasiekę 74%, 72% dabar apytiksliai yra ir jis turėtų šiek tiek mažėti. Ir taip pat buvo ir vakar užsiminta apie tai, kad apie Kuršių nerijos miškų kilmę. Taip, didžioji dalis miškų kilmės yra kultūrinė vis dėlto, tačiau šitas proporcija santykis keičiasi. Jeigu 48 metais buvo 65% kultūrinės kilmės miškai, tai šiuo metu jų yra sumažėję 60% ir matome tendenciją, kad jie ir toliau keisis. Taigi per šimtmetį šimtamečių medynų per šimtą metų skaičius pasikeitė, išaugo 10 kartų. Daug kalninės pušies medynų pasisiekė savo biologinę brandą ir tikrai žūsta ir tai yra didžiausias gaisrų žydinys, ką mes jau žinome. Ir kas taip pat svarbu, kad per šimtą metų laikotarpyje padidėjo medienos tūris beveik 2 kartus ir taip pat atitinkamai sumažėjo iškertamos medienos, išimamos iš gamtos medienos skaičius. Tai yra, mes turime daugiau medienos, bet mes kuo toliau, tuo jos mažiau išimame. Tai turbūt nereikia stebėtis, kodėl tas miškingumas Kuršių nerijos yra toks didelis ir jisai medienos tūris tikrai nemažėja. Taigi, kaip tie medienų sudėties pokyčiai pasikeitė per visą laikotarpį? Pradžioje, po antro pasaulinio karo, Kuršių nerija asocijavosi turbūt daugiausiai su kalninės pušies medynais ir dabar mes dar labai dažnai Kuršių nerija turim tokią asociaciją. Tačiau didžiausi pokyčiai vyko 1963 metais, kuomet kalninės pušies ir paprastosios pušies medynų plotas susilygino. Ir dabar matote, kaip jis skiriasi, taigi paprastosios pušies medynų plotas auga ir viršų. Ir taip pat aš įdėjau 2022 metų planus iš miškotvarkos, taigi jis ir toliau auks, o kalninės pušies ateityje turėtų likti iki 1000 hektarų. Ir kaip dabartinės miškotvarkos autorius Brukas mini, kad vis dėlto kalninės pušies medynus reikėtų palikti kaip kultūrinį paveldą, miškininkystės paveldą. O dešiniai pusėje nuotraukoje matote Bankso pušies medynus. Vienu metu pokarė Kuršių nerija tikrai buvo toksai bandymo poligonas, kuriame buvo sodinta viskas, kas galėtų aukti, tačiau ne viskas pasiteisino. Ir tas natūralus apaugimas ir dirbtinis apaugimas, čia irgi įdėjau vaizdą iš ortofoto, tai yra 44 metai gruodžio mėnesį Vinkalnis. Ir šių metų Vinkalnis, matote, kiek yra, kaip yra apaugimas, koks yra didelis kontrastas. Ir mes dar džiaugiamės 20 amžiaus 80-metį, kaip Vinkalnis yra apželdinamas ir sutvirtinimas. Ir irgi jau jūsų puikiai visų atsimenamas laikotarpis yra 2006 metais vadinamas kilęs amžiaus gaisras. Čia yra vieta paminėta, parodyta iki gaisro, kaip atrodė tai ir ištisi kalnapušynai. Šita vieta, kaip atrodo jau po gaisro, praėjus po gaisro, treji metai praėjo po gaisro. Ir kaip šita vieta atrodo dabar, turiu paminėti, kad nuo pagrindinio kelio į marių pusę, tai yra dešinė nuo jūsų, yra želdinti. Miškas želdintas, o nuo kelio į jūros pusę miškas yra savaiminis. Nespecialistas labai menką skirtumą gali pastebėti, tai dar kartą įrodo, kad Kuršių nerijoje atželimas vyksta labai sparčiai ir vyksta labai savaime, tai klausimas, kiek mes turim pastangų dėti į atželdinimą. Ir esminiais pokyčiai įvyko jau atsiradus tokiem dokumentai, kaip gamtotvarkė,
kiniai planai, kurie leido vykdyti tokius drastiškesnius, pasakykime, darbus Kuršių nerijos palvėje, kopose. Netgi po 2005 metų gaisro buvo bijama palikti didesnius plotus ir pagal miškų įstatymą per 3 metus degvietės privalo būti apželdintos. Tai tas toksai nebuvo išeities, ką daryti, šitą degvietę turėjo vis tiek būti apželdinta ir tik taip praėjus tam tikram laikui po šitų didelių gaisrų atsiranda gamtotvarkos planas, kuris leidžia didesnėm apimtim tvarkyti miškus ir juos jau žiūrėti daugiau iš biologinės, netgi įvairovės pozicijos. Ir tuo metu pradedame pirmieji darbai, tai yra sumedėjusios augalijos šalinimas pajūrio palvėje, ką dabar jūs eidami prie jūros daugelį vietų matote, kad vėl atsirado pievos, tai yra palvės, įprastos mums palvės, o ne miškų apaugusi medynai. Naglių gamtinis rezervatas irgi dar noriu parodyti 95 metai. Tai yra, čia yra ta vieta ties taku, pažintiniu taku. Ir palei tako matote, čia gal nelabai dalyviams matosi miško paaugęs plotas, čia yra po 20 metų, miško dar yra daugiau, o čia yra paskutinį po gamtotvarkinių kirtimų naglių gamtiniam rezervate. Tai yra, mes grįžom po šitų darbų, sakysim, 30 metų atgal. Ko negalima padaryti, tai negalima sustabdyti žolinės augmenijos kopose plitimo. Taigi, kokia ta miškų tvarkymo ateitis Kuršių nerijoje? Teisės aktuose yra du teisės aktai, kuriuose jinai suplanuota. Tai yra tvarkymo planas, kuriame yra aiškios gairės, kaip tie kraštovaizdžio kompleksai pas mus atrodė turėtų, ir vidinės miškotvarkos projektas, kuris realiai vertina darbus ir numato tą etapus, kaip tai turėtų vykti. Taigi, ką minėjau, kad jau kalninės pušies plotai turi mažėti, dalis jų keistis į paprastosios pušies plotus, dalis jų turėtų rekonstruotis į kalninės pušies plotus, vertinant juos kaip kultūrinį paveldą. Turi didėti atvirų erdvių plotai. Matote, kad miškotvarkos pradžioje 2013 metais planuota buvo, kad tų plotų padidės 800 hektarų, o pabaigoje, tai yra 2022 metais, 1300 hektarų. Taigi, kokioje mes dabar teisinėje aplinkoje gyvename? Taigi, Kuršių nerija nacionalinis parkas, Kuršių nerijoje yra Natura 2000 buveinės, taigi beveik visi miškai, išskyrus kalnapušynus, rekreacinės zonas, gyvenvietės patenka į medžiais apaugusių kopų buveinę. Taip pat išskirtos ir kitos buveinės, miškai suskirstyti pagal grupės, taigi antra A grupė draustinių miškai, kuriuose taip pat egzistuoja tam tikras reglamentavimas kirtimams, yra didžioji dalis miškų, virš 5000 hektarų, taip pat yra rezervato miškai, kuriuose tik tai biologinės pobūdžio kirtimai darbai daromi, taip pat rekreaciniuose miškuose yra ir kertinės miško buveinės. Taigi, klasikinė miškotvarka turbūt labai jau yra Kuršių nerijai sudėtingai įgyvendinimą ir tiesiog pabaigai norėčiau pacituoti paskutinės miškotvarkos autoriaus Bruko žodžius, kad Kuršių nerijos miškus turime priimti kaip objektą, kuriam negalima taikyti tų pačių ūkininkavimo principų kaip įprastiniam Lietuvos miškų ūkyje. Taigi turbūt pagrindinis klausimas, į kurį mes įžengiam, žengdami į naują dešimtmetį, tuo labiau, kad miškotvarkos, vidinės miškotvarkos projekto galiojimas baigėsi 22 metais, koks miškų tvarkymas Kuršių nerijoje yra tinkamiausias? Ar gamtotvarka, ar miškotvarka? Ir čia diskusijom tikrai turėsim dar nemažai laiko ir turbūt čia, kaip ir žinot, su statybom ir su pastatais yra dvi pusės. Yra profesionali pusė, kurie žvelgia į tai, ir yra visų žmonių iš išorės, iš Lietuvos gamtos mylėtojų pusė. Tai yra, kokie mes Kuršių neriją norim matyti,
O iš kitos pusės, kokia yra tiesiog gamtinė aplinka, kokia yra biologinė įvairovė, klimato kaita, ką mes galime iš viso to turėti. Tai dėkui visiems.